Ar Golnovas, nes logiškai Golnovas geriau žino savo žaidimą, ką daro enemy Golnovas. Čia toks smart. Nu, tapinai, žinok, tave priėmiau, tai reik laimėt. Čia... Nu, tai gerai, gerai. Čia rare case, tai... Čia Golnovas turiu menį, priėmiau Golnovas, tai stengiatės, blembački. Nes, nu, irgi pridedi Golnovą, reiškia, čia mes lygis bus žaidimo. Jiem gal bus šiek tiek sunkiau, bet šiaip... Jie kaip tik gal tarp savų geriau. Irgi klausimas, jeigu žaidi su Golnovom, kas turėtų kolinti, nes Golnovas žino geriau taktiką savo. Mido nieks nežiūrėt, midas. Bomba pas... Tai va. Irgi, važiūrėkit, galim padiskutuoti. Jeigu tu žaidi su Golnovom ir, pavyzdžiui, tau prieš yra irgi Golnovas, tai kas turi taktikas kolint? Ar profai, nu tipo, rotacijas ir viską, nes jie įpratės aukštesnio, ar Golnovas, nes logiškai Golnovas geriau žino savo žaidimą, ką daro enemy Golnovas. Čia toks smart. Tai realiai, tipo, taktikos turi būti Golnovų. Sako, tu turi viską sakyti. Come on, nestumkit ant manęs. Viską turi. Va, žiūrėkit, mes turim bičiuką. Paplokit Matui. Jisai viską darys, karočia. Jisai viską iškerino. Sako, klupės, tu turėtum sakyti, tu geriausiai išmanai. Žinokit, jeigu speksas eina jau į in-game leadingą, tipo, kada kažką aš sakau, tai tada būna trigger pointas. Aš labai retai kolinu ir mane... Tai erzina. Jeigu aš jau kolinu, reiškia viskas, aš triggered esu. Tipo, reiškia, aš jau nusivylęs visiškai komandos sparinės, piktas, žinau, kad jau nieks daugiau nieko negali pasakyti ir man teks tiesiog. Buvo rampai. Opa, kokį pagavau. Kojelis. Mido kažkaip mes apleidę, žiūrim. Yra vienas. Nice, su MK jau antrų raundą. Aš lauriai, kad jis... Tuo išmėsim gal. Jo, tai šiandien pasiemam damage daugiau CS'o gal net 3 game'us lošim kiek ir tada Apex'o. Lolo nebus beje, sakau, sorry, Lolo, neplanuoju, mane jisai triggerina ir aš nenoriu nervų gadint, apsieisim be Lolo. Kada bus kompų kovos? Šiaip geras klausimas, esu suplanavęs penktadienį video, bet tai nebus kompų kovos ir nežinau, reikės kažką padaryti. Mirk! Dvi gyvybės pataikiau, eina savo. Eisim feistą? Ne, tada šiandien nebus feisto, ne. Aš planavau uždalies, bet to pačiu aš paskutinės 3 dienas mėgau po 4 valandas. Jeigu matot kažkokį manie nestabilumą, tokį hiperaktyvumą, tai aš esu toj stadijoj, kur aš tiek nemiegojęs, kad aš dabar tiesiog man kava eina jau gal 3 podelis šiandien per mane ir tiesiog akis jau mano stiklinės gal jeigu matot.